Klausyk, atsiprašau, mes pamiršome dokumentus. Nupirksi mums išgerti? Anksčiau su manimi elgėsi taip pat. Svarbus žingsnis susaugusi pasaulį. Skamba protingai. Aš irgi taip manau. Turlų komanda pristato. Įvertinkite šio vaikino spenelius. Kodėl pasukinėjai jiems spenelius, taigi čia Buda? O tu ką dabar budistė? Pasiruošusi vakarieniauti? Padarysi savo picą? Taip, puikiai idėja. Tu neturėtum paleisti vėjai savo išsilavinimo. Aš taip senai norėjau tai padaryti. Ne, ne, kelkis, palauk minutėlę. Man reikia pasislėpti savaitėj. Tėvas šiandien užtruks darbe. Tėti, tu turėtum pasibelsti. Vyresnės mokinės dabar atrodo kaip saugusios. Kas tu? Tai sunku paaiškinti. Girdėjai istoriją apie saugusią moterį, kuri tūsinasi su paaugliais? Ne, o ką? Aš taip pat niekada negirdėjau. Aš nežinau, ką daryti su savo ateitimi. Turiu nuspręsti per savaitę. Aš taip pat ilgai ieškojau savo vietos gyvenime. Gali pasilikti ilgiau, jei reikia. Ei! Nuvilksi mano dukros marškinėlius? Tai baisu. Pakaks nieko neveikti. Pradėk gyventi. Važinėjus automobiliu, geri kavos su šita. Megan, tai tavo narko tik parkeivis? Papasakosiu tau, ką aš nesenai supratau. Nepalik troškimų dėl išgalvotos ateities. Nusispjauk į viską ir daryk tai, ką sako tavo širdis. Užstrigusi paauglystėje. Mėgi su jos tėvu? Ne, aš ne. Niekšybė.